BTV sveikina visus Lietuvos žmonės su didžiosiomis metų šventėmis. Ačiū, kad esate su mumis BetSafe LKL pirmenybėse. Tuo metu būtų aikštėje. Irgi variantas, Vaidai. Čia tokia opcija su Augustu Marčiulioniu pradėti mačą, kad Raitas būtų pristabdytas šiek tiek gaudalo. Padas irgi be taškų. Raitas kontratakoje 0-8. Dabar prisimint. Visai neblogas metimas, neblogai buvo įžaistas kamuolys. Ir visiškai laisvas Morisas Sandūras, gal susitarė su juo. Oi, o, nėra vidurio linijos, nėra. Teiko, atsidarom. Tikrai kuriozinių pasalnyti taškus. Nenujokas, Kilvidas Biruta, LKL komandose, rungtyniavo Panevėžyje, Lukas Uliacka. Tai geriausia. Taip, po kontakto sunkiau yra atakuoti, kokie kieto Birutos užtvara. Ir Domarko tritaškis. Taikis štai tokiu būdu. Duras, 2-1. Ir Echodas, ir Bensonas. Progas tikrai geras, kas sukuria komandos draugai savo aukšto ūgiams, Baltraitos. Ir jų derinys. Čia kol kas dar vis derinio tasa, Domarkas. Kairiamenkis krepšininkas atbėga iš dešinės. Iki dešinę, tik buvau. Ir Bensono blokas. Išprovokavo pražangą, atidavė perdavimą, įmetė nuo baudos linijos. Čia Sušinskas, trečias jo tritas. Atkovotas kamuolys po varžovų lentą. Taip nutiko penktą kartą. Ir dar vienas. Ir bonusas. Didžiulis kontrastas. Liūdėtis, kaip minėjau, apie trumpą. Esi bet klubo atsarginių žaidėjų suolo. Gaudelokas atšokęs. Atgalno. Kamulio. Iš viršaus Dubutis. Martynas Raitas. Dubutis gerai juda kamuolys. Domarkas spėja. Gynyboje. Vėl keičiasi ginamaisiai svečiai. Ir Uliackas suranda Bautraitą ir 3 taškai. Dvieta Krausku. Duras, Aliupas. Čia gražus momentas. Gynybos tandemas. 2-2 Sundūrų, labai atviras perdavimas. Jodminas 1 turės ūgio persvarą. Vidutinė nuotolė, bet turi greičio pranašumą. Galėjo mesti iš vidutinio, tikrai. Bet išėjo dar geriau. 2-1. Čiūnas apvagė Domarką. Ir pats užbaigė ataką. 13. Gaudo Lukas prieš Dimšą. Dar kartą taiklį, Andrew gaudo Luką. Pajusti pergalį skonį. Krutės, lygėje vietoje klysta. Čia Lukas Uliacka. 3-2. Tubutis. Opa. Nuo dešinės atsiskyrė dabar Einaras. Geras Marčiulionio perdavimas ir dar dengia perdavimas Tubučiui. Prilipęs Butkevičius ir bet koks metimas krepšio link. Galutinis rezultatas 105-81.